Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Sveiki, sveiki. Turim šiek tiek darbelių, darbeliai lengvi. Ruošiam po truputį Audi sekančiam offroadui. Audi A8. Kaip visi žinot, audinės dėžiai... Arrivederci, dėžė pasakė. Tai vat, susiradau Vilniuje dėžę, šalia Vilniaus. Ir važiuoju, pasimsiu. Nuvešim į servizą tą dėžę, nes patys nekeisim, nes neturim normaliai sąlygų tą variklį pakabinti. Dėžę nuleis normaliai, nėra sąlygų. Nu, žodžiu, patys nelabai pasidarysim, nes neturim kaip. Tai nuvarėm mašiną, palikom darytis. Važiuoju, nuvešiu jam dėžę. Tuo pačiu variklį pažiūrės, kažkur tepulą leidžia, nes pradėjo dūmint po paskutinio važiavimo, nežinau, per kur, per ką, kažką prarovė. Kažkur kažkas trūko, nežinau. Vaignelis, biškį mirsiuką tvarko. Nauji stabdžiukai. Perinkti stabdžiai, pakeistos svirtys. Tarnavimas padarytas, žodžiu. Mersas vėl važiuos užtikrintai, kaip naujas. Ką reikia pusnelę atsikasti. Žodžiu, dabar eisim prieš sistemą, kaip ir sakiau. Imam akbartą, varom jį, kad biškį paruošti pardavimui. Ir netrukus pamatysite, nu tiksliau, viskas įvyks rytoj, bet jūs jau už keletos kadrų pamatysite, kaip kas bus. Arba aš dabar pasakysiu, mes varome paruošti akbartą kebuliuką pavalyti, saloną pavalyti. Ir keliaus jisai ant ralo ir Ignas veš jį į Vokietiją. Išvežomės į Vokietiją, eisim prieš sistemą. Mums nelabai pavyko Vokietijoje uždirbti pinigų, o dabar mes padarysime kitaip. Pardavinėsime patys automobilius Vokietijoje. Jo, matėjai? Matėjai? Matėjai ar nematėjai? Džirbtus. Oi, tu pipėts. Šiandien ryte pasijungiau prie koporto vokiško ir pamačiau vieną labai įdomų egzempliorių. Nusprendėm, kad mes pabandysim šį egzempliorių nupirkti. Va tokį. Žinau, kad daug kam patinka tokie automobiliai. Jie turi išliekamąją vertę, bet šitam daiktui reikia labai daug meilės. Bet aš manau, jeigu gerą kainą mes jį paimsim, kas šiam yra? Pas mus meilės yra? Tokiem daiktam. Meilė HD turim. Cilindrai supuojasi, motorą reikia. Tai tokį egzempliorių mes netrukus pabandysime pačiupti. Kaip manot, vyrai, paeis ar nepaeis? Ne. Aš tai turiu keistą nuojautą, kad paeis. Tokių nesąmonių kartais ir paeina nupirkti dažniau. Motor šalia, kokio reikia dėsim? Cvai minutin, lykin. Gerai, sekantis egzempliorius yra mūsų nusižiūrėtasis svajonių automobilis. Ignelis sakė, kad su jo važinėtų kur? Visur. Sakė, būtų nuostabus darbinis automobilis. Ir kas įdomiausia, kad jisai parduodamas be rezervo. O vyrai, sekantis mūsų. Nežinau, ar tikrai čia mūsų geras tas sprendimas toks, kaip ta automobilė. O. Būčiau šiekis įkurta. Bet žiūrėk, mes dviesi kapojamas. Nu viskas, pasibaigė tavo biudžetas, tikiuosi. O jėks. Taip. Man vėl reikia kalbų. Šiukšlių, šiukšlių už pusą. Sveikinu įsigyjų darbinį automobilį. Gerai. Tas jau žinai, kas laik pradėjo, sako, V8 motorą įdės. Nu va, planavom iki dviejų, paėjau už pusantro. 1.5. Tai manau, kad jisai pas mūsų garažio stovės iki 3000. Dabar būtų puiki proga pasižiūrėti, kad toks iš tikrųjų vertas. Žinau, Vaidotui padovanosim jį, jeigu ką. Pagažinė, tilptų to, tai trečio. Padaryti ir važiuot. O, smart. Į vokiečius. Atvažiavom pasimti. Atvažiavom pasimti. Barto. Barto. Išplovė, išvalė. Labą dieną. Labą dieną. Galima filmuot pas jūs? Galima. Galima jūs palvyti ir atsigavo. Pagažinė buvo baisiausia. Aha. O kas su jie buvo? Ryžo buvo. Pas mums katinų ryžo labai daug teritorijų. Gal susitapatinė. Dabar gražus lygus. Realiai dabar kitas, kuris pas mus steidžintas, baisesnis negu šitas. Ir saloniukas, pažiūrėkit, kaip atsigavo. Ai, eik tu savo. Tai va, prisiemam, važiuojam. Žodžiu, atvažiuoju į regitrą vėl. Su visu šusiniu popieriu. Eisiu dabar bandyti kalbėtis, klausti, ar leis man registruoti 9.1. Žodžiu, naujienas su 9.1 dabar tokios. Važiuoju atgal, leis registruoti, viskas gerai. Bet aš buvau praėjęs techninę apžiūrą šitam automobilį ir buvo mėnesis laiko, baltas lapas, dėl to, kad neatitiko kėbulo numeris. Dabar turėsiu pakartotinai praeiti techninę apžiūrą. Ja praeisiu, atvažiuosiu į regitrą, man ją leis registruoti, tada turėsiu į techninę apžiūrą nuvažiuoti, man išduos normalų žalią lapą. Važiuoju dabar į garažą, reikia sužiūrėti viską prieš techninę apžiūrą, pasitikrinti dar kartelę, pasižiūrėti, ar viskas gerai. Ir tada įspėjau rytoj važiuosim į techninę apžiūrą, praeisim techninę apžiūrą ir tada viskas jau bus baigta. Tai kaip minėjau, geriau vengti automobilio su tokiom problemom. Labą dieną, labą dieną, aš va su kotletuku.
regitroj. Praėjau techninę apžiūrą ką tik, žiūrėjau registruotis. Realiai paskutinį kartą kai buvau, tai sakė praeik techninę apžiūrą ir leisime užregistruoti, viskas tvarkoje. Tai tikiuosi, kad niekas nepasikeitė ir būtent viskas taip ir bus, nes neslėpsiu, man jau nebeužtenka kantrybės. 91, pagaliau nebūtų. Gavome numeriukus, žiauri daug, teko visko praeiti. Labai gaila, kad prieš tai kamerą išsikrovė. Prieš tai pasakau visą istoriją, kiek visko teko praeiti, kad gaut numerius. Turėjau maždaug tokį kalną dokumentų, viskas yra. Važiuoju dabar į techninę apžiūrą, kad išduotų žalią lapą. Ir žiūrėsiu namo. Laimingas, užbaigęs beveik 4 mėnesių darbą. Kartais tenka, taip sakant, pasidarbuoti ir ilgiau. Se. Važiuoju, iš karto nuotaiką atsirado, nieko užmuš nebesinoriu, viskas, aš turiu prisisegti su vos diržą, nes išvažiuoju iš aikštelės. Viso gero. Žiūrėkit, kokį bairį gavau. Gavau techninį pasą. Techniniam pase parašyti. Identifikavimo numeris pažymėtas tik identifikavimo plaukšteliai. Papildoma informacija iki teisminio tyrimo įstaiga. Wow. Žodžiu, įsivaizduoju, kad pardavimo metu reikės dar prisegti ir visus kitus dokumentus, ką esu gavęs iš policijos. Taip, manau, palengvinsim žmogaus gyvenimą. Kitas reikalas, gavau žalią techninį lapą. Pažiūrėjau atgal į garažą, nudžiuginsiu vyrus. Tai žodžiu, tvarėm į garažą, ką aš norėjau jums papasakoti. Tvarai! Atei! Tik atgai, tik išėjau. Atei, padėsim. Mes turim problemų nuo drėgmės iš brinko vartai. Žodžiu, man parašė vienas vaikinas, jo vardą neprisiminsiu, bet redakcijai vardas yra žinomas. Turiu problemų, žinokit, su vardais ir niekaip ir negaliu daug metų, tai su tom susitvarkyti net šarą kartais. Mane roko dar vadina kartais. Kai kažkokie kritiniai situacijos, laik ROK! Gavom dovanų, bičias man parašė paklausė, kokias GoPro naudojam. Pasakiau, kad 9, jis pasakė, kad turiu 9 GoPro akumus. Tai vat, atsiuntė mums akumus. Dabar nebeturėsim tos problemos, kad pas mus kažkas išsikravo. Kad jie čia realiai nauji. Tai žiūrėkit, man šis dabar viską turėsiu. Čia akumuliatoriai. Vieš, patikėk, mes tų akumuliatorių dabar turėsim. Turim tai. Mes yra tokia dėžutė ir vienas akumuliatorius, ir gau čia jau kai 6 būtų. Žiūrėkit, bam, bam. Dabar žinai, kiek akumų turėsiu, kus 5. Ir dabar nebus per driftą taip, kaip tu tada sakė, kad išsikrovė. Ir dar vienas akumuliatorius. Turim pakrovėję, 3 akumus, realiai 4 laisvus akumus. Mes iš viso 6 akumus turim ant 2 GoPro. Žinai, kiek čia dabar filmuoju, čia visą filmą. Labai atsiprašau, kad nesiminėjau jūsų vardą, bet norėčiau jums labai stipriai padėkoti. Jūs labai stipriai prisidėjote prie kultūrinio kūrimo. Ne tik su vardais problema, bet ir su koordinacija šiandien. Čia ir paliksime. Labą dieną. Žinau, šiandien vakare tavo. Vakare tik tai? Labą. Einu, aš pasižiūrėsiu. Čia stovi mūsų Dirty 8, atvežta nauja greičių dėžė. O kas čia su ratu atsitiko? Vilspotas, jeigu žiūrit šitą seriją, tai aš manau, jūs nutakėt, kas jūsų laukia. Aštuntai keisim greičių dėžę ir lupsim lauk katalizatorių. Vilspotas ir Olimeta, laukit mūsų. Pavargusi dabar tokia audelė atrodo. Reikia vėl truputį meilės įdėti. Gerai, gazuoju į garažą, todėl kad turim dar šiandien vieną variantą, nuvažiuot pasižiūrėti. Tai jaučiu, dabar lėksiu, paimsiu šarą ir važiuosim pirk mašiną. Varau toliau, varau pirk mašiną. Čia vat buvo mūsų variantėlis. Filmuoskai važiuoja. Iš tiesų, barikai labai gražiai skamba. Bu. Nu, su barikas kur tu? Brum. Lauksit dabar kartu su manim su bariku. Nors ne, jaučiu nelauksiu. Bet labai įdomu, kaip jis skamba. Laukti ir nelauk. Paspausk. Viešpatė koksai. Tvarkingas vairuotis. Tvariau darbą. Čia reikalai reikaliukai. Vyksta darbai ties 91. Ignelis išvalė ant saloniuką padarė cheminį. Tai viskas švaru gražu. Kas dar? Realiai kaip ir darbai į pabaigą ir automobilis keliausiai skelbimus. Tai pardavinėsim šitą 101, nu, 91. Už jį norėsim kažką apie 6,5. Dokumentai tvarkingi, viskas tvarkyta, viskas tvarkoja ir ateityje jokių problemų nebus, tiek kad viskas yra užfiksuota, surašyta, viskas bus gerai. O dabar, vyrai, turiu jums staigmeną. Einam su manimi lauką. Tam. O nieko. Atsiprašau. Nu ką tu darai, gi parašyta pres! Tai va, čia jum, kad turėtumėte energijos. Tu jau neturėjai panašu biškai. Ne, baudą lautojate, pavaišinau kolegą. Nu, ir 2 lieka man paimt. Labai gnelis visas, susikraus, žiūrėkit. Monstras. Aš tris. Vienintelis į salę iš visos komandos nevaikšto, bet daugiausiai pakelia. Stipriems žmonėms salės nereikia. Dabar jaučiuosi kaip Clarksonas iš vieno video. Pirk. Jau šalituvą pildo.
Man dėl ko Monsteris patinka ne tik dėl skonio, bet kad skambės baisiai gražios. Gerai skamba, baisiai gražios. Važiuojam mašinas? Važiuojam. Aš skambinu mašinas. Yra vieta? Ja. Gerai. Gazuojam. Įdomu automobilį. Dar pats tiksliai nežinau kokį, bet jisai yra varomas daugiau negu dviem ratais. Ir, ir varomas traktorių kūrų. Turėtų būti įdomu. Tada, tada. Galimai tai bus mūsų Audi 3 pakaitalas. Nežinau, kas tą mašiną darysim, galbūt pardavinėsim, galbūt ne, bet važiuojam pasim. Satas labai ilgai stovėjo, buvo nenaudotas, vakar užsikūriau. Ir degė klaidos skidelė, neveikia asistentai, niekas. Tai va, mašina privalumas turėtų OBD 11. Pasijungiau, pasidariau diagnostiką. Viskas susitvarkė pasidarė ir žiūrėjau jau be klaidų. Patogu, mėla, faina ir malonu. Gausi valyt. Valys. Valys. Pačiam ne faina iš tikrųjų. Jau, dabar toks labai šlikštus oras realiai, bet darbas yra darbas, darbas šaukia. Važiuojam pirkti automobilio, kokio jau tuoj pamatysite. Padaryk įtampą kokį nors tokį. Pakalbėk. Man įtampą. Ir girdis. Čia kažkur turėtų būt po kairę, kaip suprantu. Na, o jau... O vieš pati. Lėpam žiūrėt, kas šito. O, aš mašinė. Kažkur pastatyk. O, papa. Pabūvus biškį. Valytuvų nėra, laukia lyja. Žiūrėsim, ar įsivedu, žiūrėsim, kas čia tokio. Biškį yra kosmetinių defektėlių. Galima taip pavadinti. Kaip šitą Alfa vadinas? 1.5.6.4. Tai kad čia ne 5, ne 9. Bandom išvesti? Nu, bandom ir reikėtų. Aš kažkodėl turiu įtarimo, kad ta pusė, kuri stovi prie kelio, tai yra nuo baisėsne? Kelio bus dar baisėsne. Ne, a nors? Ne. Kur valytuvai? Jau nu kažkas, tai stovi čia, žinu, kiek laikų. 1.9. Kodėl pliusas ant masės? Ne, iš čia, nu čia man atrodo reina. Tai aš čia perdarės kitą buvo, man atrodo. Raudona. 7 metų. Iš lenkiško žargono sprendžiu, kad jie tavo 7 metų nebuvo labai laiminga. Kodėl jinai tieko gali nepraeiti, tiksliau, pagrindinės priežastys? Baisas marotas degė. Tai kad kol kas aš lengviau... Dabar tai dėl rūdžių turbūt jau nepraeiti. Žvakės gal pakaitink. Kiek laikų tau? Pats nesitikėjai, ne? Sveikas, parvarėm, pastatėm. Odinis saloniukas, galima kirkirį išplauti. Panėlė odinė buvo kažkada. Mechanas, klima, kondiškė. Tikrai neveikia, garantuoju. Veikia bent jau. Žodis, man atrodo... Man atrodo. Šiaip Alfos visai gražus dizainas salono. Visai man patinka, bet aš turiu patirtį su Alfa. Saurį buvo nupirkę. Dirbi iš pelėsio. Čia jau grybai beveik auga. Uvieš pati, oda atlipo nuo panėlės. Taigi sakiau, kad buvo odinė panėlė. Tai galima ją nusimti ir apsikloti. Čia iš vidaus pagrindinės dar. Čia dar pusė insignijos šiaip bagažinės. Pasižiūrim, kad per 7 metus nuveikia to valio. Nu ir tie buvo numerį, perkam automobilį ir būtinai įtikrinam. Būtinai. Net po ketį. Net jeigu, taip sakant... Net nenoriu tai sakyti to žodžio apie šitą mašiną, bet net jeigu ir labai pigią mašiną perkat, jie reikia vis tiek patikrinti. O čia ta žvaigždutė reiškia bet kokį skaičių ar ką. Einam į galą. Taip, įsivedam kėbulo numerį, rūdinėjom ataskaitą ir tai pažiūrėsim, ką pardavėjas slepia nuo mūsų. Nu, ką tu? Ryda tikra, avarijos, Latvijo pasikeitė nuo savybų, iš Latvijos. Jinai nauji Latvijai pirkti. 20 žala už suoto, 16 žala už suoto. Čia aš jau į p*** buvo. 18 vėl kažkur. Nu, tai žinok, kai skambinam dėl automobilio, tai nebuvai pasakęs, kad buvo daužta. Neklausi. Na, aš tam iš viso nekalbėjau. Skirbu, 1.5-110 kW. Nu ir ką. 3 eismo įvykiai. Matos, visi matos netvarkyta nei kartu. 300 visi pinigų. Sakai? Dar tralas, dar ignelis. Nu, signelio paslaugų reikės stipriai. Aš kiek tu ją atiduosi? Aš 4 noriu pasiimti. Man pigiau tai tikrai neduosiu. 3 čia darbe pasiima iš manęs. O ką jis su ją veiks? Nesu. Jie prigalvojo. Noriu su ją pabandyti prasivežiuoti. Padaryk tas drive. Hold my beer. Bierą laikyk su savim. Bet reikia padangas. Padangas da pūst. Galėjom pasim, nepagalvojau, kad... Niekas nežinai, kad jis atvejus. Kadangi automobilis yra 4 ratais varomas, aš jau pabandyti įveikti šitą kalną. Jeigu atversiu. Žodinis netokia ir gera buvo. Einu pažiūrėti, ką jis kainuoja. 3 varomas, ten 3 jaučių darėsi Lietuvoje. Ma, esu matęs. 1.5.6, viena aplamai skalbimas. Va tokia ta Alfa. Aš manau, kad ten bloga kaina čia. Aš manau, kad ten puikiai tik tu privedi dar 350 eurų. Gali pabandyti. Nu, reik pabandyti. Nu, ką, arkos durys šot visiškai. Galvoju, kur rankinį pabandyti. Aš tu pat čia. O kur su rankinis?
Ir koks jos likimas, Ignė? Šiaip būtų. Aš galvoju, kad jie reikia išplauti, išvalyti ir pabandyti dėti skelbimus už kokius 708. Gal kažką man daliuojas reikės. Blogiausiai atveju pasiliksim pusiau, suvažinės. Suruošime techą, pavarysim techą ir jo fondą. Eik, pabandyk užvest. Čia jau mašina stovinti tiesiog užgesą. Pasivalyk langą. Manau, kad geriau padaryt. Manau, kad ne. Nei pirštinėm, nei langų. Gal galinis valytuvas yra, gal su galiniu pratrauk galima. Ai, ne. Šeimininkas sakė, kad automobilis stovėjo 2 metus. Drąsiai jis taip nugozavo, kai nežino, ar stabdžių yra. Jau, gali būt, kad ten pripuvė viskas normaliai. Bet mačiau, va, ką tik stabdžius palėtė. Grįžt po tės drive'o, paklausim, kaip jau. Šarai, pabandyk atgal pavažiuot ant šitų lapų, prasuk 4 ratus, pasižiūrėjau. Manau, kabina visi 4, nes traukia gerai, o ratų nevinioja, tai reiškia, kad... Tai va čia, va, žiauris, vėdu. Kabina. Tai ką, 3PM ir pildom? Nemažu. Darom... Jau dabar užsivėliau, tai įdėsiu skelbimą. Darom 3PM ir išvažiuoju. Vis tik dar man troliuką reikės kvies viską. Jeigu nori už 4 pasakyti, darom, tai darom 3PM ir skirstom. Aš su juo dirbu, žinau, ką reiškia. Jeigu pasakė, kad ne, tai reiškia tikriausiai, kad ir ne. Tai aš sakiau 5, jau dabar už 4 duodu viskas. Tavo lėmimo žodis verta? Aš manau, kad verta, žinau. O kas, kodėl vairas užė? Gal smirnų skiščio trūksta. Gal skiščio trūksta, bet sukasi nesunkiai. Traukia, kaip gerai. Stoja. Negaliu sakyti, kad gerai. Bėgi, jungiasi normaliai. Aba, esas dega, žinu, dėl ko. Atrodo tragiškai, bet tai kad nekai insignijos tos detalės, tai pasimsiu. Ai, tai tada ne. Nedomina. Aš manau, imam, žinau. Jau. Ir manau, imam. Jau ką bus tavo darbinė? Jeigu tiek pravarysim, gali būti mano darbinė. 3PM. Pildom, imam už 400. Atvežė Alfa ir matau, kad turim problemų. Kas ten nuvažiavo problemų? Normaliai problemų. Na. O ko čia vairuotojai? Nežinau dar. Bet panašu į variklinį tepalą. Patieskit kažką pamašiną, greičiau, kad nevarvėtų ant žemės. Ir čia panašu per aušintuvo varvą. Žodžiu, problemas tik prasideda. Aš kaip tik važiavau, galvojau, kas tą Alfa padaryt, tai sugalvojau tokį dalyką. Dabar ją norėjom užsidaryti. Ant keltuvo pasižiūrėsim katalizatorių. Aš pasisuksiu į olimetą. Mes jo nepjausim, bet pasidarysim tokį kaip planą B. Jeigu mašina neparsiduos, kad jau ką bent jau kažkiek iš jos atmušti pinigus ir jau ką blogiausiai atveju ją suvažinėt miške, iš kur Norvegijoje. O dabar bandysim pasižiūrėti, kas yra. Aš jau galvojau, kad mes ją užžavom nuplovėm. Ignelis greit užpultų ant jos švaros saloną. Ir tada iš karto ją sufotkint ir kelt į auto A. Nes realiai aš neįsivaizduoju, kiek jinai yra verta. Ir realiai per auto A yra paprasčiausias, pigiausias ir greičiausias būdas parduoti automobilį, todėl kad skelbimas nemokamas, įdedi, nusistatai savo kažkokį tai rezervą, tai šiuo metu šis automobilis mums stovi 410 eurų gal, nes Šaras dar nuplovė aplovyklai. Galėtume daryti rezervą 4PM ir realiai, kas pasiūlytų daugiau, tas ir nusipirktų. Tai vat, sakyčiau, visiškai paprasta, o nieko nekainuoja, todėl kad skelbimai yra nemokami. Ir realiai nieko tau daryti net nereikia, nei įrodyti tos mašinas važinėti, nei ką, visio nesudalyvavo, nusipirko ir viskas. Gerai važiuoja? Šiaip važiuoja, tai neblogai, bet gali grįžinti. Parašyk tam, Artūra. Tai žodžiu, jeigu jūs norite parduoti automobilį ir norite padaryti greitai, paprastai, tai į auto įdedat ir parduodat. Dar yra mūsų kodukas, kuris jums pridės 5 eurus į piniginę, tai BR5, pasinaudokit ir kažkur išleisit tos pinigelius, galbūt perkant automobilį. Kaip supratot, auto galima ne tik parduoti, bet ir gerai nupirkti. O mes dabar einam aiškintis, aš galvoju, kad mes šiandien jau įdėsim, bet panašu, kad mūsų įdėjimas truputį nusikels. Mes negalime jos ant keltų užvaryti. Dabar įsivarinėsim Alfa ir žiūrėsim, ką Alfa slepia katalizatoriaus dėtuvėje. O langai, kad užsitraukė. Lauksiu. O čia tipo gerai neįstovė? Kad nežiūri, lėvai stovė. Matai, kaip normaliai. 1, 2, 3. Ir dai. Dabar tiesiai. Normal. Kažkas traška pas tave. Kažkas keliasi, bet ne mašina.
Blemba, tas slenksis, aš nežinau. Aš tai neužslenksiu keliu. Bet jis traška. Oi, blemba, kad realizatoriaus nėra. Ir slenksti nėra. Nu, vat kam taip daryt? Čia vat yra katalizatoriaus kodas, bet kiek jų čia daug? Kuris, manai, iš jų katalizatoriaus kodas? Negaliu atsakyti. Tai. Turime skambutį, tiesioginį skambutį į olimeta.lt. Labas dienas, alio. Labą dieną. Labą dieną. Ignas trukdo iš UBR'o. Ignas UBR'as malonu. Malonu, malonu. Kažkoks negirdėtas balsas, malonu susipažint. Nu, matytas veidas, bet balsas gal negirdėtas. Gali būt. Žiūrėk, turiu Alfa Romeo ir turiu virš savęs dabar kodą. Važiuojam. 55. Taip. 19. Taip. 83. Jau ne tas. Aha. 352. 422C. Ne tas. Jo, papa. Ne to kažkas. Gal man nuotraukai mes kaip bandėlės. Tai jau nebedaug liko, ką diktuot. Bandom. A11, 0204. Ne. 0067 galėtų būti. 0067. Dabar galvoju, aš tikrai katalizatorių žiūriu. Gal čia tas rezonatorius. Nu čia tikrai ne rezonatorius. Ne. Dar yra, žinai, koksai kodas? B734. O, kažkas. O, kimba. Turėtume dar papildomą. 188 galas, arba 799, arba 6666. O kuris brangesnis? Brangiausias tai yra 188. Nu blemba, dar yra toksai 225-89-65-001. Nu gerai. Šitas gal neįvertintas dar. Tai sakyčiau, kad tikriausiai šitas bus, kad jungtimasis 40 eurų. Ai, tai buvo verta. Pažiūrėkite. Tai aš to galiu jį su visą Alfa už kokius 600 eurų atvažiuoti. 27. Matau, sutarsim. Gerai, aš tada žiūriu toliau, aš sakėt ir jau ką tada suktaris vienas. Šarūnai, kaip tu manai, jeigu mes Alfas neparduosime per auto A ir katalizatorius už 40 eurų nėra, nuoširdžiai, žinant visas problemas jos, kaip tu manai, kiek jinai yra verta? Kiek mes už ją gausim auto A? Aš manau, kad galima patemti 780, bet reikia saloną pravalyti. Tai jaučiu valom saloną, fotkinam, dedam į auto A. Bet šiaip, tu matai kokio saloną, pasašinė? Nu, svarbinė gaudinė. Na, labai rimtas aparatas, sakyčiau. Man patiko, kaip jinai važiuoja, aš tikrųjų. Aš tai ją visai norėčiau, atrodo. Taip tiktų, va, rem komplektai. Juodi, atarko. Labai gerai atrodo. Nupjaut, biškį mažesnius ratukus, didesnės padagėlės. Nu, tai tobulų nėra. Va, tiekas, kad būtų vapšė. Kodėl man tas padangas prieš tai atrodo geras? O, yra atsarginis ratas. Plius ką padangas. Greičio skylės. Išsilenkino. Aš jums galiu pasakyti, jeigu perkat automobilį, pasitikrinate per Car Vertical su 20% nuolaidos kodu UBR arba UBR 20 ir gerai apsižiūrėkit mačiną. O pas mane atvažiavo klientai, atvažiavo žiūrėti automobilio, tuoj galbūt bus naujienų. Ką tau primenu? Katalizatorių, tai aš tik klausiu, ar ten tikrai katalizatorių, aš dabar olimetą, kai pasiliedina šitas rezonatorių iš kemiaulių parduot bandžiau. Išpjauta. Bet čia nėra kodai. Bet taip įdomi, oik su. Kas? Tu matei? Ką? Jinai keturiais ratais varoma ir šonų motoras stovi. Alfa Romeo čia, baby. Wow. Alfa Romeo, baby. O tai kur jos rastatikė? Oi, vo, oik tu su, kaip čia viskas. Wow. Aš įsivaizduoju, jie sulaužys detalių, tokia Alfa gaut. No chance. Pabandom sulaužyti. Tai sulaužyti, tai mes galime. Pasimėtų žiūrėjo dabar klientą. Tu nori pabandyti? Ne dabar. Iš karto po to, kai jie išvažiuoja. Ai, tepalas, baby. Davai, tada aiškinti dėl tepalo. O jau ką mes dar padarysim Alfa, tas drive. Sveiki visi, žodžiu, mes šiandien esame sekmadienį, ką tik po drifto treniruotės Marijampolėje. Atvažiavom iki Luko Burbos tam, kad jam perduoti medžiagą, kodėl aš dabar su jumis bendrauju. Didžiausiai šiuo metu, kai žiūrite šią seriją, aš kartu su Igneliu ir Traliuku esu kažkur jau Vokietijoje arba bent jau šalia Vokietijos. Mes išvažiavom pasiimti AMG, tai laukit naujieną, pasiimam AMG ir maunam su juo į Vilnių. Ir prasidės pirmieji darbeliai su AMG. Tiek žinių, labai norėjau šį savaitgalį, tiksliau vakar, išsitraukti M-ką, nusivaryti ją į garažą, pasikelti ant keltuvo, apsižiūrėti. Artėja sezonas, pavasaris, reikia ruoštis, bet pas mus Vilniuje maždaug tiek sniego šiuo metu, tai nelabai tai ir pavyko padaryti. Tai va, burba atvarė. Liau. Pas mus gali nėra vietos. Gerai, viskas gerai. Tai laukit žinių, o mes važiuojam toliau. Ja, boy! Fire!
BetSafe kazino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.